Sveiki, Liepos 23, 8:45, atvežiau 28 patinukus. Sekmanio varžybos, truputį tegul prasimankština, čia su jais ir pernykščiai vėlyvi nesportuojantis patinukai. Tegul pratinasi. Kągi, palinkėsim gero skrydžio. 8:45. Čia matom suopis pakyla, gal nesutrukdys. Prieš saulę blogai filmuoti. Taip paėmė kryptį. Ten ar turėtų skristi į namus. Važiuosiu namo žiūrėti. Iki gražios dienos. Gerų emocijų. Gediminas iš Čiobiškio. Taigi grįžau namo, 9:09, paukščiai jau sulindė į voljerą, belieka tik suskaičiuoti. Matau, kad ne visi. Taip, kiti dar pakeliui turbūt. Įdomu būtų pastebėti, sulaukti. Aštuoni čia. Trys, keturi, penki, šeši, septyni. 15. A, 15 iš 28. 13 trūksta. Kaip tik tų vėlyvų turbūt ir trūksta. Kurie neturi brikono žiedų. Ir netreniruoti mano. Pernykščiai patinukai. Pažiūrėsim, kaip jiems seksis.
tie varžybiniai. Sekmanį keliaus į Olštiną. A, vienas vėlyvas yra, va tas kampė tamsus. O, iš kitos pusės pavėlavęs. Bet čia panašu, kad grįžo 3.18 iš Dobėgnevo. Jo, iš Dobėgnevo čia grįžo mano paukštis. Jo tik ir trūko. 630 kilometrų. Gerai, jau nerimau dėl jo. Šito mėlyno patinuko. Sparnai paleisti šiek tiek. Dar vienas grįžo į lindą kažkur tai. Taip, yra įjungtas laikrodis. Taip, 3.018 matom. Grįžo. Nu, ko tu neskubi? Alyvinis grįžo, 9.41, 17 paukštis iš 28, kuriuos šį ryt leidau treniruotėj 8.45.